Su artėjančiomis šventėmis. Gerųjų vėjų mieste. Būkit sveiki, klaipėdiečiai ir Pamario žmonės. Vėjas yra neatsiejama mūsų Pamario Klaipėdos įvaizdžio dalis. Ir šis gaivalas nuo seno buvo ta varomoji jėga, aplink kurią sukosi ir supasi visas Pamario gyvenimas. Todėl labai džiaugiuosi, kad šiais metais pavyko mums klaipėdiečiam prisijaukinti, susigražinti ir pamilti dar vieną vėjo simbolį, tai yra vėtrungės. Tradicinės žvejų burvalčių vėtrungės. Tad norėčiau palinkėti, kad vėtrungės rodytų jums teisingą kryptį gyvenime, būtų spalvingos, lydėtų į nuotykius ir tuo pačiu sugražintų į jaukų, mielą mūsų uostą. Kad kiti metai būtų spalvingi, džiugus, pašėlę, kaip tos vėtrungės. Tad linksmų švenčių visiems!